Nu aștepte, sveiki visi, susirinkę į šią liberalaus jaunimo inicijuotą diskusiją. Iš tiesų, tai kiek mūsų čia šiandieną susirinko, tai aš manau paneigia kai kurių iškilių politikų kalbas apie tai, kad diskusijos apie partnerystę Lietuvoje nėra, ji per ankstyva. Apie tai mes net negalime, nenorime diskutuoti ir panašiai. Partnerystės institutas Lietuvoje iš esmės įtvirtintas civilinėme kodekse nuo 2000 metų. Ir štai 15 metų mes vis bandome nustumti ir pasakyti, kad dar ne laikas. Tai turbūt reiktų paklausti, o kada tas laikas ateis ir būtų tas termometras, kuris galėtų pamatuoti, kiek visuomenė keičiasi, tampa tolerantiška, siekia sukurti harmoningą visuomenę, kurioje kiekvienas jos narys galėtų spręsti savo problemas, teisinės, socialinės problemas ir jaustis būtent šitos visuomenės narių, valstybės apsaugotų, sprendžiant tą savo problemas. Siūlomas partnerystės įgyvendinimo mechanizmas per sutartį, notarinę sutartį, kuri būtų užregistruota gyventojų registre. Taip pat šalia tos sutarties būtų pasirašoma panaši į vedybų sutartį, kurioje būtų aptarti visi turtiniai ir panašūs klausimai. Tai iš tiesų šiomis pataisomis mes sakome, kad partnerystė taip pat yra šeima. Ir kad tai yra tokios pačios kokybės šeima ir mes negalime to ignoruoti. Dabar, žinoma, buvo klausimas turbūt ar įstatymas atskiras, ar civilinio kodekso pataisas. Na, pagrindinė iniciatorė dalia ir tas čia tai tik tai pagalbininkai jos, visgi nuėjo civilinio kodekso įstatymo pataisų keliu. Tuo tarpu, reiškia, teisingumo ministerija turi parengusi ir atskirą įstatymą, bet tik tai skirtingų lyčių, reiškia, poros. Mano prognozė, kai bus, galbūt jūsų labai didelis, reiškia, bus nustebimas, kad tai labai smarkiai gali priklausyti nuo to, ką nuspręs Katalikų bažnyčios sinodas šiuo metu rudenį. Aš tikrai taip, dėl to, kad paimkim padėti dabar Seime. Kiek žmonių dabar, jeigu dabar būtų, reiškia, aš manau, kad svarstymas, jeigu bus pateiktas, dar jis nepateiktos tos pataisos, jis užsitęs. Ir kiek dabar, reiškia, žmonių balsuotų už liberalų frakciją, sakykime, visa, aš taip tikiuosi, na ir beveik visa gal socialdemokratų frakcija. Iš kitų frakcijų po vieną kitą žmogų, ir, o galbūt ir nei vieną. Tai, kad būtų priimtas dabar, tokia perspektyva nėra. Kodėl aš daiva atsiduso, kad ką aš kalbu apie sinodą? Aš šiek tiek seku tuos, reiškia, tas diskusijas, kurios vyksta Katalikų bažnyčioje, ne Lietuvoje. Lietuvoje mes čia esam bastionas, viduramžių bastionas, tai yra mūsų bažnyčia ir kartu su tais Seimo nariais, kurie ten bando būti šventesni už popiežių. Diskusija iš tikrųjų yra labai įdomi. Visų pirma, perėjimas nuo žmonių santykių biologizavimo, kuris yra dabar labai būdingas bažnyčiai, prie dvasinių santykių, prie pabrėžiant meilę vienų kitiems, kaip santokos ar šeimos, ar santokos pagrindą. Bet ne vien tik tai reiškia tuos seksualinius santykius vardan palikuojimų. Tai yra labai didelis pokytis jau tame. Aišku, mūsų bažnyčiai prie to neprisideda. Ir vyksta nuolat, prisiminkim, pereitą rūdienį. Sinodas ten darė tokį iš ankstinį balsavimą dėl, reiškia, partnerysčių ir vienos lyties partnerysčių pripažinimo. Ir buvo daugiau kaip pusė už visų aukščiausių, reiškia, hierarchų. Dabar, reiškia, aš manau, kad pažangieji dirba savo darbą ir iki galutinio balsavimo, galbūt netgi tai persversta didžiąją daugumą. Galbūt, aš tik sakau galbūt, mūsų bažnyčia tas paveiks irgi. Nes mes turbūt jos nepakeisim.
o reiškia, jeigu iš viršaus bus nuleista tokia hierarchiniai struktūrai, kad katalikų bažnyčia pakeitė poziciją, tai galbūt tada jie nustos, reiškia, ką žinti pagalius į ratus, nustos bendradarbiauti su tais inkvizitoriais, kurie čia pas mus turi inkvizitoriškas, reiškia, nuomonės, ir galbūt tas padės. Čia toks, reiškia, mano įsikišimas, sakykime, biški chuligatiškas. Taip, skaidriai matome, kad partneris be vaikų šeimą laiko 55% žmonių iki 40 metų, 45% žmonių nuo 40 iki 60 metų ir 35% žmonių virš 60 metų. Jei nesusituokusi pora turi vaikų, jo šeimą laiko per 70% žmonių jaunesnių iki 60 metų ir 1/3 vyresnių. Tyrimo rezultatai aiškiai rodo, kad kaip ir teigia jų autorė, partnerių laikymo šeima yra iš esmės Lietuvoje įstrigęs visuomenės klausimas ir bandymai apibrėžinėti šeimą kaip per santuoką yra atgyvenęs reikalas akyse tų, kurie realiai kūrė šeimas. Kitaip tariant, Lietuvos gyventojams partnerystės įstatymas yra reikalingas ir pageidautinas, o tuo tarpu konstitucijos pataisos, kurie siūlo 100 Seimo narių ir siejančio šeimininkų su santuoka, tai tikrai šeimas kūrenčiai kartai atrodo nereikalingos. Maslauskaitė taikliai konstatuoja, kad šeimos politikoje vis labiau žiojasi roberša tarp politikų arba valstybės siekiančių primesti šeimos sampratą ir realių žmonių su jų rūpesčiais. Opozicija partnerystės įstatymui gali turėti daug veidų, pradedant nuo radikalaus religingumo ar įtikėjimo ant sveiko proto ribos balansuojančiams internete susirastomis sąmokslo teorijomis iki elementaraus populizmo. Visas šias opozicijas vienija vienas bendras bruožas – įsitikinimas, kad žmogus yra valstybės tarnas, kad ne valstybė tarnauja žmogui, kaip tai nurodyta Konstitucijos 5 straipsnyje, bet žmogus valstybė. Todėl valstybė, anot opozicijos, turi teisę nustatyti, kaip žmonėms įforminti savo santykius, su kuo ir kaip juos kurti. Toks požiūris iš žmogų yra būdingas autoritarinėms sistemoms, kuriuose vyrauja pavaldinio politinė kultūra, žmogus matomas kaip įrankis, o ne pilietis ar dalyvis, kaip taip yra demokratijos. Čia norėčiau pereiti prie antrosios skaidrės, kuri rodo partnerystės įstatymo priėmimo perspektyvas. Pateiktoje mano balsas LT domenimis visoje partijų pasiskirstimo skaidrėje, duotuoju atveju yra labai svarbi vertikalioji asmens laisvės autoritarinio tradicionalizmo ašis. Kaip matome, visos Lietuvos politinės partijos, išskyrus socialdemokratus ir liberalus, atstovauja nedemokratiniai pavaldinio politiniai kultūrai. Arčiausiai dalyvių europietinės politinės kultūros tai artėja darbo partija ir valstiečiai. Beje, darbo partijos atstovai Teisės ir Teisėtvarkos komitete nepritarė, kad partnerystės įstatymas prieštarauja konstitucijai. Ši partija yra iliustratyvi kartų požiūrio iliustracija. Jaunesni darbiečiai dažnai, cituoju Vytautą Gapšį, labiau mato realybę nei jų 63 kolegos. Tarp socialdemokratų ir liberalų tendencija panaši, kad pasiskirstymas ant kartų tolygesnis, tai yra matančių realybę kur kas daugiau. Vis dėlto esu skeptiškas dėl galimybės, jog įstatymas nebus atmestas pateikimo stadijoje, kadangi Lietuvoje Seimo rinkimuose kol kas aktyviausiai yra virš 60 metų žmonės, o jaunimas, ypač progresyvioji jo dalis, yra nepakankamai aktyvus, kad įsirinktų jų interesus atstovaujančius politikus. Todėl Seime vyrauja vadinamosios senelių kartos požiūris, jog reikia žmonėms nurodinėti, su kuo gyventi, kaip gyventi, o nespręsti jiems realybėje įmančias problemas. Akivaizdu, kad prieš įstatymo projektą balsuos autoritarinės, taip pavadinčiau, partijos, konservatoriai, tarpiečiai, valstiečiai ir tikėtina darbiečiai, nebent dalis jų realybės suvokiančių atstovų. Drįstu balsuoti ne taip, kaip reikalau šios partijos senjorai, irgi atsako, kad Lenkai balsuos dar ir prieš. Reikia tikėtis, kad socialdemokratai neseniai pasiūlė itin progresyvų susitarimą dėl žmogaus teisų, sugebės suvaldyti savo vienmandatininkus ir kitas įstatymo projektui, o liberalų atstovų vykstant balsavimo į salę ateis nedarys to visi. Jei projektas praeis pateikimą, tai būtų svarbus postumis tolesnėms diskusijoms, net jei jis nebūtų priimtas. Bet kokiu atveju pagrindinis uždavinys mums visiems yra skatinti jaunų žmonių aktyvumą, įsitraukimą į rinkimus, kad jie ateitų ir pareiškų savo nuomonę. Nes kitaip už juos nuspręs tie, kurie nei šeimas be koks, nei partnerystė jiems nelabai gerbės. Čia turėtų padėti ir elektroninio balsavimo įvedimas. Galbūt Seime 16-30 metais persvarėtis
ne konservatyvios, o progresyvios jėgos ir abejonių dėl šio įstatymo projekto priėmimo nekils. Ir pabaigai trumpai norėčiau aptarti daugiausiai diskusijų keliančią partnerystės įstatymo nuostatą, tos pačios lyties partnerinės diskriminavimą. Tuomet pereisiu prie kitų įstatymų projekto pateikimų. Tai yra jau antrasis partnerystę reglamentuojantis įstatymo projektas, pirmąjį buvo pateikusi Seimo narė Matijošienė Pavilionienė, kuriame nesivadovaujama autoritarinė utopija, kaip turi būti, o siekiama spręsti realias visų žmonių problemas. Nepaisant, kad nuostata dėl tos pačios lyties partnerysčių neturi visuomenės palaikymo ir didelė dalis kaltės dalis čia tenka autoritariniams politikams, kurie nuo pat Lietuvos įstojimo į Europos sąjungą teigia homofobijos, patyčių, neapykantos kultūrą, ji yra itin svarbi keičiant diskusiją homoseksualių žmonių atžvilgiu, realiai o ne ant popieriaus pripažįstant juos žmonėmis turinčias ne tik pareigas, bet ir teisinę apsaugą. Nes tos pačios lyties partnerystės baudžiamojo proceso kodekse jau yra įteisintos. 2013 metais Gedės Tomkevičiūtės atliktas teisinis tyrimas aiškiai įrodo, kad baudžiamosios atsakomybės atveju tos pačios lyties partneriai turi būti traktuojami kaip pora. Tai yra teisinis faktas. Todėl pats laikas tos pačios lyties poroms suteikti ir civilinės teises bei panaikinti šio kylančius nesusipratimus. Tai visiškai atitinka Europos žmogaus teisų teismo poziciją, atitinka ir konstituciją. Nors ne visai sąžininkai teisininkai bando konstitucinio teismo išaiškinę inter alia, kas reiškia tarp kitų, versti kaip vien tik vyro ir moters partnerystė. Ne inter alia yra tarp kitų, o ne vien tik. Tos pačios lyties partnerių traukimas į įstatymą rodo, kad įstatymo projekto autorė atsižvelgia į realybę realius žmonės, neužkraunant jiems pareigos bylinėtis dėl to, kad politikai nelaiko homoseksualių žmonių lygiaverčiais piliečiais. Ir pabrėžčiau, Lietuvos piliečiais, nes užsieniečių tos pačios lyties partnerystės Lietuvoje būtų pažįstamos. Ir tai pažįstamos kaip Lietuvių. Įstatymo projekto autorė aiškinamajame rašte nurodo, kad neigiamų projekto pasekmių nenumatoma. Sutinku su šiuo teiginiu, tačiau numatau kai kurias sąrašas toli gražu nebaigtinis teigiamas pasekmes. Pirmiausia, įstatymų kolizijų sumažėjimas. Susidaro pagrindas aiškiau nustatyti, kas yra partneriai, vienodinamas partnerių statusas baudžiamajame ir civiliniame kodeksuose, atitinka Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių konvencija, mažiau įrodinėjimo naštos teismuose, teisiniai santykiai reglamentuojami aiškiau. Antra, mažesnis valstybės išėjimas į šeiminio gyvenimo neliečiamumą, asmens apsisprendimo teisė ir darymas žmonėms, kaip jie turi gyventi. Įgyvendinimo konstitucijos nuostata, valdžios institucijos tarnauja žmonėms. Tai ypač aktualu jaunajai kartai, kuri dažnai padeda vesti bendrą ūkį, kuria realia šeimas ir ne visuomet yra pasiruošusi prisiimti santuokinius įsipareigojimus. Tuo labiau, kad santuokos Lietuvoje paprastai sutampa su nėštumu. Partnerystės registravimas apsaugo abu partnerius, jų vaikus nuo sudėtingų teisminių procesų jos išėjimo atveju, suteikia šeimos narių statusą ir su to susijusios rūpinimosi partnerių paskolos įmėjimo pusė ir kitas galimybės. Trečia, stiprina demokratinių vertybių įsitvirtinimą, traktuoja žmonės kaip gebančius prisimti atsakomybę, daryti savus įvairius sprendimus asmenys, o ne pavaldinius, kuriems patektieji nurodo kaip ir su kuo gyventi. Šis įstatymas stiprina valstybės demokratėjimą, pilietinės visuomenės formavimas naikina autoritarinę pavaldinių politinę kultūrą. Atitinka laiko dvasią atspindi pokyčius ir mūsų svarbos elgseną. Kaip pastebimas Kaukaitė, jei anksčiau partnerystė buvo trumpas pagyvenimas ir tokia santuoka, tai dabar jos tampa vis ilgesnis, tęsiasi lietuvybės vaikams, atitinka jaunų, realiai šeimas kūrinčių šeimų poveikius. Ir tikriausiai pats svarbiausias teigiamas poveikis, kad partnerystės įstatymas atitinka Pareto optimumo kriterijų. Tai yra vienų žmonių padėtis pagerėja, o niekas realiai nepablogėja, kai neskaitysim pablogėjimų pseudo argumentų, kaip kad kyšiai mano šeimos santykių. Visi ekonomikos ir politikos vadovai.